Šis albumas buvo įrašinėjamas Lietuvoje? Taip, šis albumas buvo įrašinėjamas Lietuvoje. Būtent kas liečia Lukošių, pastaruoju metu tave galima pamatyti kartu su juo tiek koncertuose, tiek dar kažkur tai trinantis kažkur tai. Ar nėra nostalgijos būtent foje laikams? Foje laikams yra nostalgija, bet tai nereiškia, kad kažkaip jie buvo tokie, buvo puikūs laikai, bet jie jau yra praėję. Svarbiausia yra tai, kas yra dabar. O ateity dar bandyti tą bendrą komandą, kažkokią buvusią, dar daugiau narių sukviesti, kažkokių projektų? Nemanau. Principe, net tarkim ir toj pačioj foje mes su Arnoliu buvom pagrindiniai nariai ir varikliai kūrybiniai. Yra albumų, kurios, vis tiek prie didžiąją dalimi studijoje, tarkim, rašinėdami dirbdavo mes su juo. Laužo šviesa, tarkim, buvo mūsų dviejų, reiškia, bendrai sugruota daina ir taip toliau. Ta prasme, kad tai mes su juo esam tokie partneriai, muzikiniai jau daug metų. Ir ateity neplanuoja dar skirtis? Na, aš iš vis nieko neplanuoju, aš nežinau, kaip bus. Gal kitą albumą aš vėl rašinėsiu vienas, gal ne. Čia sunku pasakyti. Jau kada prisirenka naujų dainų, tada matai, kaip jas geriau rašyti. Naujausią savo albumą pristatinėjai nepakartojamais efektais visuose Lietuvos didžiosiuose miestuose. Apskritai, šis tavo koncertas, šitas koncertinis turas, ar nevargina, ar nepavargstat nuo tokių tempų ir viso kitko? Na, ne, kad kažkaip patirtis ir noras groti, jisai kompensuoja viską. Aišku, kažkoks būna nuovargis, bet jisai, kai esi scenoje, tai jokio nuovargio nejauti. Jolab, kad noris visada žiūrovam ir pagroti, ir kad būtų kur akis paganyti. Ta prasme, kad yra ekranas su kažkais filmukais mažais tenai ir taip toliau, kad tai yra... O per tiek metų darbo nepasidaro tai kaip rutina, kaip nuobodus, pastovus, monotoniškas darbas? Tiesiog, kai tik pajuntu tokį jausmą, aš iš karto kažką tada bandau pakeisti. Norisi visada, visada norisi, kad tai būtų kaip pirmas kartas. Taip ir turėtų būti. Tiesiog, čia bet kur, ne tik muzikoje, čia bet kur reikia nebijoti, pradėti nuo nulio visada, nebijoti. Pradėti vėl iš naujo, tada būna kažkoks impulsas naujai. Ne vienerius metus koncertuoji ir yra sakoma, kad miestų publika yra skirtinga. Ar yra taip, kad į vienus miestus važiuoji mieliau, o į kitus, ne va, tai galbūt dėl publikos, tai važiuoji vien dėl to, kad reikia? Na, ne, aš taip nepasakyčiau. Ta prasme, aš mielai važiuoju visur. Tiek, kad vienuose miestuose yra daugiau gerbėjų, kitose mažiau, bet tas, kaip čia pasakyti, vis tiek yra žmonės, kuriems reikia, kurie nori pamatyti tavo koncertą. Tai ačiū Dievui, kad tarkim, jeigu yra kokie rėmėjai ir dar kažkas, mes galime atvažiuoti su visa kompanija, su viskuo. O būtent gal yra kokie išskirtiniai miestai, kurie šilčiausiai priima, ar jie tiesiog nėra tokių išskirtinių paslėpų? Panevėžys yra vienas iš tų miestų, kur aš visada atsimenu gerus koncertus. Aš atsimenu, šitoj salėje vieną kartą buvo sulaužytos kėdės netgi. Mūsų čia užadėjo nebeisileis kažkada, čia prieš daug metų, beveik prieš 10. Bet čia visada būdavo smagu, tikrai. Albumą Beribiam danguje pristatysi ir Europoje. Gal trumpai apie koncertus, kuriuose miestuose jie vyks ir kaip ten kas bus? Mes dabar gegužės pabaigoje važiuosim, turėsim keletą koncertų. Tai bus Vokietijoje porą koncertų, bus koncertas Olandijoje, ko gero bus koncertas Briuselyje, Belgijoje ir Paryžiuje. Vis dažniau atskverbėsi į užsienį, į tą užsienio muziką. Ar nežadi išleisti kokio tai naujo angliško albumo ar kita kalba kažką tai? Šitas darbas vyksta visą gyvenimą, bet prasimušti į tą pusę visada buvo labai sunku, nes mes visada buvom atitverti sieną. Tikiuosi, dabar tą sieną turėtų išnykti greitai. Tai bus kelias atviras visiems ir taip pat ir muzikantams į Europą. Bet, prasme, tu irgi ruošiesi, stengiasi ir planuoji, yra planų į užsienį skverbtis? Yra noras groti visur. Tai taip, be jokios abejonės, yra noras groti visur. Ar, čia taip sakant, yra svajonė, daugiau svajonė negu planas. Ar svajonė išsipildys ar ne, čia jau kitas klausimas. Bet aš galiu eiti paskui savo svajonę, aš turiu krypti. Bet jeigu atsivers platus planai keliai, ta prasme, į užsienį, nežadi pamiršti Lietuvos? Ne, aš niekur nenoriu išvažiuoti iš Lietuvos, tikrai. Aš labai myliu šitą šalį, kurioje gyvenu. Man labai patinka čia, iš tikrųjų.
laukiau, kol filmas pakeis mane. Juoką ir ašaras ten radau, tik tavo veido nepamačiau. Visa tai tęsiasi jau senai, taip kaip ir tau aš žinau tikrai. Ieškau tavęs, jei girdi mane, gal pasirodysi ekrane. Aš kreipiuosi tiesiai į aukščiausią ministeriją. Radio bangos anksti ryte persmerkia kaip ir kasdien mane. Ederis klykia šimtais balsų, tavo tikrai nerandu tarp. Aš kreipiuosi tiesiai į aukščiausią ministeriją. Vėl mieste skaitau, tavo žinutės dar negavau. Aš kreipiuosi tie.